Klaipėdietis Tomas Delininkaitis pernai po 14 metų pertraukos sugrįžo į gimtąjį miestą ir vėl užsivilko savo pirmosios komandos marškinėlius. Klaipėda vat yra idealus miestas, toksai vat nei didelis, nei mažas. Man patinka labai. Va čia va, mano buvo namas. Va, aš čia trečiam aukšte gyvenau. Trečias aukštas, čia va kaip tik mūsų buvo su sese kambarys. Va čia va karsidanas, va čia. Pagrinde žaisdavau prie nuo krepšinio, kadangi čia labai buvo nelygus asfaltas, tenai buvo lygesnis. Kadangi čia ne mano kiemas būdavo, žinai, aš ateidavau, prisitrindavau čia toks, žinai. Čia vat kada laisvą ateidavau į mietą, žinai, kad jau kai žaisdavo kažkas, nu, tai jau žaisdavau, jau. O to jas nieks neprimdavo. Oi! O, yra. Užteks gal 3-3, negadinam procentą. Nu, čia jau būdavo, čia vyresni rinkdavosi tokie, ir čia šitas va krepšys būdavo. Šitas mažesnis, tai aš jau galėdavau įdėti, nu, gal biškį paaugęs. Aš daugiau buvau toks treniruočių vaikas. Aš treniruočiuose visus maudydavau. Dabar gal atvirkščiai yra, nu. Treniruotėse tušės, nu. Ar žybose, nu, kažką dar gali padaryti, nu. Ekskursiją tęsime užsukdami į Tomo mokyklą. Čia yra ir Simas Galdikas mokinėsis šitoje mokykloje. Labą dieną. Nostalgiją jaučiu. Atėjau aplankyti mokyklą savo. Kaip ir dera, viena iš garsiausių auklėtinių pasitinka mokyklos direktorius. Užsukau pasižiūrėti. Nu, pasilgau. Nu. Gerų laikų. Gerų laikų yra, jo. Gražu? Gražu. Gražu. Labai pasikeitė, sutvarkė. Sveiki, gyvi. Ramūną prisimenu, štai arba. Smagu, smagu. Ir džiaugiamės tavo laimėjimais, nuostabiai. Ačiū, ačiū. Puikiai tiek laiko išlaikyti tokią puikią sportinę formą, tai yra didelis pasitikimas. Bet tu kai blogą sportinę formą. Dar keletas smagių prisiminimų iš jaunystės laikų ir tęsime kelionę. Kita stotelė, senoji, jau legendinė, Neptūno salė. Čia senoji salė yra čia legendinė. Kaip Kaunas turi halę, tai... Vyriausiam dabartinio Neptūno krepšininkui į atmintį įstrigusios pirmosios treniruotės su gimtojo miesto komanda. Nu, nejauku buvo iš sporto mokyklos, žinai, vaikas toks, pikti dėdės, tokie visi sėdėdavo, toks įeidavai, toks kaip vištytis. Nu, čia mūsų rubinytė, biški bardakėlis. Paklausus, kieno žodis rubinėje girdimas garsiausiai, atsakymo ilgai laukti netenka. Simas Vierchas yra kapitonas, aš kaip sakau, mūsų Simukas yra, kaip yra kava, 3-1, tai jisai irgi toks pat visur. Jis kapitonas, menedžeris, daktaras, dėl to ir išrinkom kapitoną. Ketos kampuose stovėdavo tokios pūsdavo, tokios, būdavo tokie didelį vėjo putekliai, ne, čia baisiai šalta būdavo. Prabėgo daug metų, pasikeitė daug dalykų. Tomo Delininkaičio vardas puikiai žinomas visoje Lietuvoje. Krepšininkas sukūrė šeimą ir augina dvi ąžalas. Man vaikai yra viskas. Man laisva diena, aš kartais net žmonai sakydavau, kad gal nevedam šiandien į mokyklą, norisi pabūti, jis norisi atsidžiaugti. Pirmiausias buvo noras sugrįžti ir apsivilti marškinėlius Klaipėdos, o antras noras, kadangi kad matyčiau vaikus šeimyną šalia, nes puikiai atsimenu, kai
kai žaidžiau Žalgirį, praktiškai aš nemačiau, kaip jinai užaugo. Ir aš grįždavau iš patreniruotės apie 10, po 10 ir aš žmonai sakydavau, kad nu, nemigdyk vaiko, kadangi norėdavau biškį bent jau pusvalandį su... kad po to nesakytų, kad neatpažįstu tėtuko, žinai. Tai ganėtinai sunku, iš tikrųjų, labai tų sportininkų antroms pusėms, nu, su tokiais kaip mumis gyventi. Neptūne pernai lengva gyventi nebuvo ir jam, prisipažįsta krepšininkas. Man kaip komandos patriotui buvo dar sunkiau, sako Tomas, ir džiaugiasi, kad tas etapas komanda dar labiau sutvirtino. Ačiū Dievui, išgyvenom, visi susitelkėm, turėjom tikrai labai gerą komandą, kolektyvą, rūbinį. Renaldas Vibūtis labai daug davė rūbinį, tokių vis vaiksų eidom su komanda, kad nu, nenuleidžiam galvų. Ir Simas Galdikas, kapitonas mūsų. Visą laiką sakydavo, viskas bus gerai, viskas bus gerai. Ir kažkaip taip išlypo, kaip treneris pasakė, Šeškus, amerikietiški kalneliai jų žaidimas, tai mūsų, žinai, tas žaidimas buvo toks kaip Baltijos jūros bangos. Per savo ilgą karjerą klaipėdietis pamatė daug skirtingų šalių, lygų, arenų, tačiau labiausiai į atmintį įsirėžė Graikijos krepšinio sirgalių fanatizmas. Himnas tenai gėda, ten petardos sproginėja, žinai, ten taip susigūžia, žinai. Jie pablūdė yra ten, jie draskosi, jie ten, žinai, teisėjas, jeigu jau kažką blogai sušimta, jie ten rankom mosuoja, žinai. Man kas buvo keišiausia, kad prieš jau ten tas rimtesnės varžybos, ten tos kokius grandus, ten olimpiakosą, jie tokį tinklą, žinai, aptverė aplink salę, kad nemėtytų, žinai, visokių ten butelių ar dar kažko, tai, žinai, tai toks, žinai, kaip bežionės, kokia narvežinai, toks uždarytas. Neptūno šūkis aš ir tu mėlyno kraujo puikiai tinka ekipos veteranui, kuris apie karjeros pabaigą dar nemasto, tačiau laikui atėjus norėtų paskutinį kartą nusivilkti būtent gimtojo Neptūno marškinėlius. Man šitas klubas nėra kaip kažkoks paprastas eilinis klubas, kiek aš žaidžiau, žinai, man vis tiek yra komanda, kuri davė tikrai nemažai karjerui, man davė tą pirmą laiptelį šokti tos didesnis vandenis, kaip aš sakau. Tikrai man nėra tik tai kažkoks tai eilinis klubas ir atsidavimas jam yra.